Ką? Bimbalą. Bimbalo, jei. Kad temo nesutvarkai iki galo niekai. Eisi nusipirksi BMW. Bet juk viskas sutvarkyta, technikinė liko pravaryti. Rytoj technikinę varau. Tęskime, kur baigiam. Atvykome į BMW naujo motociklų salono atidarymą. Apsidairysime. Ką išsirinkau? Labą dieną. Ką čia darote? Bandau parodyti kažką pademonstruoti, ką padarėm. Ir kaip žmonės reaguoja? Gerai kol kas. Vėl malonu. Matos, kad bimbalistai susirinkę. Matyta? Pažiūrėk. Visą knygą kaip pagaminti kavą. Dar ir vienas motociklas atvažiavęs, prie kurio esu prikišęs nagus. Einu pažiūrėsiu. Jeigu ras, jau matau. Sportsteris. Kaip jūs įmontavote sportsterį tokio dydžio padangą? Juk ne dviračio padangas turi. Lobių skrynė. Nėra sankabos? Nėra sankabos. Lemma kaip keista. Matai per stiklą? Telefonui pasilieti kažką. Atsiprašau? 100 metų šitam? Nu, pažiūrėk, kaip jisai iš prieš atrodo, jau čia botoksą leidžia. Ir tai iškart matos, kad vyrų daugiau, tai pašiūk galima ir atsipalaiduoti. Apsidairėme, pavalgiau ir grįžau prie darbų. Koridorius ilgas, angos sunumeruotos, ant langų iš lauko pritvirtintos grotos, kelios durys šarvuotos, kelios apklijuotos, oda apsilupusia, sienos iš mozo, pirma kurva, kino, fakov, DMS, tangavno, dar kart kino, butank, liubov, ACDC, Renault. Truputį buvau skoloj atsispaudimų, padariau, o dabar jau tikrai grįžtu prie darbų. Kiek galima.
pačiupinti šoną. Ant to dangčio ir ant bako. Tai aš dėčiau spoileriuką iš vienos pusės, iš kitos pusės. Tai kažką padaryti per vidurį. Jau per daug. Tai gerai, tada dėk tas dvi pusės. Bet tai gerai, aš tas 2 pusės jau 5 dieną darau ir nieko nesugalvoju. Tu čia, kur esi padaręs tuos manęs. Nus mane nustok. Nu tai kažką iš to paimti viską. Bandžiau. Nebesižiūri. Bandžiau. Tau nesižiūri? Aš nesižiūriu. Like, but no. What like? Yeah. No. But why? How you talking? I will be on the floors. Gal galit patylėti? Debelai. A girdite, debilai, nepatinka mūsų Kontentas! Eik savo pasidaryt kontentą. Aišku, mes tai nesakom, kad tai išjung savo kurva. Šiaip patinka pasidarliuot, bet tas pasiruošimas pūro užpis. Eikit jūs nahui. Sėdi Paluckas pajūry. Jam baudžiamoji keliama. Tu nerėkas, mane stringa. Oi, kurva. Pauliukai, turi atsakyti šitą. Blet, pirmą kartą man nieks nesakė, kad aš rėkiu. Eik, tu na. Mūsų dar žmonių paslovai, blet. Ir kurva, į tokią debilyną nueiti. Tavo rankos kalba tavo siela. Bam. Ainu šito beprotnamio. Pagaliau Pauliukai atsikratė. Keletą dienų pabraižius, ištrynus, vėl pabraižius, vėl ištrynus. Gavosi štai kas. Nieko negirdėjau, nemačiau, o bet tačiau. Ant priekinio sparno uždėsime va kažką tokio panašaus, kaip dabar matote. Aišku, reiktų pasitarti su kolegomis, bet juos labai sunku prisiprašyti ateiti čia. Bet ir gerai, nepatinka man, kai jie čia eina. Tai padarysim tokį dalykėlį. Pyst, paspaudžiu dalintis. Bam. Ir turiu telefone. Tai vat su telefonu nueisiu žemyn ir aptarsime. Labai man patinka Apple'as. Ateikite, noriu pasitarti su jumis. O jeigu sujungtas būtų? Labai bus sunku atspausdinti. Ir kita medalio pusė viskas grubiai simetriškai gaunas po 2 dalykus iš abiejų pusių. Jeigu aš jį sujungsiu, vibracijos, ten visą kitą, man reikia tvirtinimo taško čia. Ir kaip ir ant lempos yra tas tarpas, žinai, 2 ragai, taip ir čia palieku tarpelį. Nu šaunuolis, išgimdėjai pagaliau kažką. 6 dienui. Galim pailsėti. Vyriausias menininkas patvirtino mano idėją. Pas kitus net neklausime, kad nereikėtų persigalvoti. Nes visą laiką būna, kažkam patinka, kažkam nepatinka, tada daryk iš naujo ir vis tiek padarau taip, kaip noriu. O aš noriu štai taip. Gal tik tai dar išsaugoju tik spoilerius ir uždėsiu ant viso bendro motociklo pasižiūrėti vaizdą. Turiu jūs nuliūdinti, nieko gero nebus. Įsidėjau į tikrą brėžinį ir atrodo kažkaip taip. Todėl, kad neturiu nusiskanavęs sparno. Bet gal kas nors jį nuims ir aš jį greitai nusiskanuosiu ir tada įmesiu irgi į šitą brėžinį. Ir tada bus tikrai pabaigta. Jau tikrai bus pabaigta. Jau visiškai tikrai. O va štai čia turime problemą.
padariau. Nubraižiau, padariau skylės, supjauščiau ir dėsiu spausdinti. Printeriai kaista, plastikas jau beveik išdžiūvęs, tai reiškia, kad nedaug liko. Jeigu atspausdins, viskas bus gerai, ten sugrėžiu skylės, atiduodu dažymui ir turbūt tikrai jau šitas projektas, mano darbai bus baigti, jeigu neprisigalvos dar ko nors. Neįkvėpimo, kaviniai sėdi maestro, su kapučino ir panorama viso miesto. Neįkvėpimo, kaviniai liūdnas maestro, nes nebesukuria nieko geresnio. Neįkvėpimo, kaviniai sėdi maestro, su kapučino ir panorama viso miesto. Neįkvėpimo, kaviniai liūdnas maestro, nes nebesukuria nieko geresnio. Uždėjau, tegul pabūna biškį, tegul pažiūri visi. Aišku, niekas nepasikeis, bet sudėsiu sriegius, išgręšiu skylės ir viskas. Senokai 50 kopęs maestro dar netrodo labai prinokęs, sulysęs toks, nuo nervų sublogęs, įlygintum Facebook'e klasiokų fotkę. Ot ir ne viskas. Uždėjau, pažiūrėjau, grįžau čia, nusileidau žemyn, vėl pažiūrėjau ir tikrai supratau, kad kažko trūksta. Taip labai užsibaigė nukertant. Tai staigiai sukonstravau dar šį bei tą. Kad viskas susirieštų taip. Nes ten gale tikrai kažko trūksta. Nubraižiau, išgrįžiau skylės, printeris kaista, dedu spausdintą, spausdins per kokias 4 valandas, nunešiu, uždėsiu ir tada galiau bus viskas. Tikėkimės. Kažkas burzgia, turbūt dar vienas patenkintas klientas. Dar truputį teko grįžti prie KTM-o. Neveikė padangų slėgio davikliai, pasibaigus bateriją. Galvojau, gal nieko tokio, bet pasirodo, kai neveikia tie davikliai, tai neveikia ir antipraslydimas ir dar ten... Ir dar visa krūva įvairiausių nesąmonių. O tai yra saugumas. Todėl numontavau padangas, išlupau daviklius, pakeičiau batareikės, sudėjau ir vėl sumontavo padangas. Va taip pas KTM yra. Nežinau, ar pas kitus yra, bet pas KTM tie davikliai daug ką daro. Temperatūrą matuoja padangų viduje, gal ir pačių padangų skaitosi, nežinau. Žodžiu. O tu jau baigiai? Šiandien viskas? Tai tada ir aš baigiu šiandien. Tai gero savaitgalio visiems. Ko ten stovi kampe? Taip liepia.